Kažkaip na, labai kantrus vyrus. Po pristatymo kaip ir bendrokas svečių, parodysiu, kad tikrai kaip veikia tam tikrus. Dabar apie pačią kompaniją. Tai yra vokiečių kompanija. Kur fok? Данным, да, технологии шли вперед, да, все было за аппликациями, за телефонами, за электромобилями, Apple и так далее, да. Но на тот момент это казалось достаточно экспериментальным решением, которое абсолютно непонятно, как оно вписывается в классическую концепцию охранной системы. Сегодня у нас больше фокус на автоматизации, но изначально, конечно, мы раз увидел бренд, про который будет говорить Siemens, и который мы представляем. На тот момент Ajax, как бренд, выпустил первые девайсы охранных, охранные девайсы, назовем их так. Это были 6 девайсов, в которых даже не было сирены. У нас не было клавиатуры, у нас не было сирены в 2015-2016 году. Датчик, централь, конечно же, да, то есть были основные 6 девайсов, но не было ничего, кроме аппликации и вот основных датчиков движения, открытия двери и так далее. И это был один из наших очень больших вопросов, когда систему видеонаблюдения вообще делали, производили ее, она в производстве уже там 3 года где-то была, и вот она наконец выходит сейчас. И это был один из первых вопросов, это добиться user experience, которого нет ни у кого. Что вы смотрите систему видеонаблюдения, как YouTube. Что это работает быстро, мгновенно, вы не ждете. Ну, Siemens покажет аппликацию потом, да, то есть, чтобы это не было просто на словах. И это первый момент. Второй момент, это продукты, как я сказал. На самом деле, видеонаблюдение — это наш только первый шаг к тому, что мы планируем в течение ближайших 3-4 лет в принципе выпускать все продукты, связанные со слаботочными системами. Я вам немножко забегу вперед, скажу то, что, возможно, еще нельзя говорить, но меня снимают, все равно об этом узнают. Видеонаблюдение — это первый шаг вот в 12-вольтовых системах после охранных систем. Наверное, заметили, что там что-то из автоматизации, из умного дома начало появляться. Это тоже еще не конец. Про диммер сегодня говорили, он действительно выходит в следующем месяце, ну, в апреле. Могу еще забежать немного вперед. Также в апреле выходит домофон беспроводной, абсолютно автономная единица, беспроводной домофон, который по факту будет... Ну, это IP-камера. Забегая еще немножко вперед, в 2025 году у нас планируется релиз системы контроля доступа. Вот на этом построен по факту наша идея, идеология того, что мы хотим дать максимально удобный user experience как пользователю, так и инсталлятору. И мы хотим, чтобы это все было удобно в одном месте. И вот видеонаблюдение — это один из таких продуктов. Siemens также покажет, как это все выглядит в реальной жизни. Камера у нас подключена, подключим аппликацию, да, покажем. И также расскажем про... Siemens, если я не вру, немножко про интеграцию в том числе, потому что на данный момент мы работаем не только через RTSP, мы стали работать также через NVIF. Соответственно, вы можете сделать интеграцию через NVIF протокол, которая, ну, дает определенные еще возможности, если сравнивать с RTSP. Профессиональная белая система, которая имеет сертификат. Apie pačią įmonę jau šiek tiek Maksimas ir pristatė, ar ne, papasakojo. Tai įmonė įkurta 2011 metais Ukrainoje, ar ne, tai yra Europos žemynė, sakykime taip, valstybė. Per vidurį matote įmonės įkūrėją ir valdytoją šiai dienai Aleksandrą Kanotovskį. Įmonė šiai dienai dirba virš 3000 žmonių, įmonė yra labai smarkiai kūrinti, R&D skyriuje, kuriame viską kūrė, dirba virš 1000 žmonių. Tai leidžia kurti gausybę naujų produktų ir, kaip Maksimas minėjo, prasidėjo viskas nuo 5 produktų, ar ne, kai net nebuvo sirenas.
ir šiai dienai išaugo iki 135 produktų ir tai nėra toli gražu pabaiga, tai yra tik tai turbūt nežinau ar pradžia ar pusiaukelė. Ir Ajaxas juda ta linkme, įmonė Ajax juda ta linkme, kad savo klientui, vartotojui ar nesuteiktų kuo didesnė pasiūlos šitą gamą. Tai reiškia, kad vienoje uždaroje sistemoje klientas galėtų nuveikti kur kas daugiau, saugioje sistemoje jis galėtų turėti komfortišką aplinką. Tai jeigu taip žiūrint bendrai, ar ne, Ajaxo 5 pagrindinės fokus grupės, tai yra apsauga nuo vagysčių, apsauga nuo gaisro, apsauga nuo vandens užliejimo, automatizacija ir vaizdo stebėjimas. Kviečiu prie Ajaxo standuko, ar ne, ir ten yra šitie mygtukai, ar ne. Gali būti valdomas mygtuku, tai va tiesiog paspaudimas, ar ne, paprastas pavyzdys, šlagbaumas, ar ne, relė, suveikia relė, šlagbaumas atidaromas. Krūva klausimų girdžiu, tai taip, teisingai, kad veiktų šitos relės, kad veiktų mygtukas, ar ne, tai privalo būti ir centralė. Centralė yra smegenis, kuri nurodo, kam ką veikti. Tai yra įmonės direktorius, ar ne, pasakykime taip. Tai jeigu mygtukas paspaudė ir pasiuntė signalą centraliai, centralė atsiuntė signalą realiai. Sekantis dalykas, tai būtų programėlė. Viską galima valdyti apšvietimą, realias, visus automatizacijos produktus mes galime valdyti ir programėlę, ar ne, jungiant, išjungiant apšvietimą. Galime valdyti vartus. Apsauga nuo vandens užliejimo, ar ne, tai yra tokia įdomi ir opi tema. Iš tikrųjų, netikėjau ir negalvojau, kiek jinai gali būti aktuali. Mes čia praeitų metų gale dalyvavome parodoje Super namai, ar ne, tai gal nebuvo visai mūsų tipo paroda, nes ten pagrindėjo galutiniai vartotojai, ar ne, kurie įsirenginėja namus ir taip toliau, bet buvo labai įdomu išgirsti iš galutinio vartotojo perspektyvos jo nuomonės, ar ne. Ir pasakysiu, kad šita tema buvo topinė mūsų turbūt stende. Tai buvo pati aktualiausia, ar ne, ir tikrai ne vienas buvo susidomėjęs. Kaip pasakyti, nusikreipti vieną ar kitą sistemą, ar ne, būtent dėl apsaugos nuo vandens užlymo. Tai yra labai viskas gražu ir gerai, ar ne, mes dauguma gamintojų turi daviklius nuo vandens užlymo, ar ne, tai mes juos padedame tose vietose, kur yra didžiausia tikimybė, kad išsilies vanduo, ir gauname taip pranešimą. Išjungiam apsaugos sistemą, įjungi šviesas, ar ne. Kitas variantas būtų nuo suveikimo, ar ne, tai kaip vaizdys gaisro jutikliai, ar ne, aptiko gaisro dūmus, uždega jums apšvietimą prie išėjimo tik tais, ir jūs žinote per dūmus, kur jums išbėgti, ar ne, turite aišku tikslą. Apie, ar ne, kadangi čia šiandienos tema yra apie komfortą, tai apie irgi yra aktualus topikas, tema, tai va šiandien irgi darys pristatymą Learnitechas, ar ne, tai Ajaxas su Learnitechu, ar ne, tai buvo pirmosios, turbūt pirmoji tokia gamintojų lygmenį integracija su išmaniais sprendimais. Kai Ajaxas pasidalino savo API, ar ne, tai yra integracija, gal daugiau Learnitechas apie tai papasakos, nežinau, kiek gilės. Tai va, tai su Learnitechu yra padaryta integracija gamintojų lygmenį ir yra labai paprastas apjungimas prie trečių šalių gamintojų sistemos, visos ekosistemos Ajaxo pajungimas. Ir tas API, jis nėra uždarytas, mes jo nelaikome skrinioje įsidėję. Jeigu jūs turite viziją, jeigu jūs turite poreikį tam, jūs kreipiatės į mane, į Spectra Baltic, sakote, kad jums reikia API su aiškiu tikslu, ar ne, nes jūs, tai, jūs dirbsite, jūs ne kažkokiam fiktybiškiam norite naudoti tą dalyką, ar ne, tai Ajaxas mielai ir geranoriškai tuo pasidalina, ir jeigu jūs rašysit visą programinį įrangą kažkokiam objektui, jūs jau galite integruoti į tą visą objektą ir Ajaxą. Ačiū jums labai uždėmesi. Ajax yra labai didelis žingsnis, ar ne, toksai kaip milestone'as, aš net nežinau, kaip teisingai išversti lietuvių kalbą šitą žodį, ar ne, tai yra didelis įvykis sukurti šitą naują visiškai produktą, ir jau per tas kelias pertraukėlės, kas vat, spėjo prieiti, pabendrauti, sako, tai kas čia pagamino? Tai kino čia gaminys, ar ne? Tai yra visiškai 100% gaminys Ajax, ar ne? Tai nuo programos, tai yra visiškai skirtingas protokolas aprašytas
negu ką kiti gamintojai naudoja šiai dienai. Tai yra visiškai geležis sukurta Ajax, ar ne, tai nu, suprantama, kad kai kurie komponentai, ar ne, ten diodai ir taip toliau yra ne Ajax gaminys, ar ne, nes nu, kitokių smulkių dalykų, bet iš principo visas šitas produktas pagamintas ir surinktas yra Ukrainoje. Tai atvers ir spręs daug jūsų problemų einant į kažkokius ypač valstybinius projektus, ar ne, kur jau nebegalima eiti su Kinijos Liaudės Respublikai gamintais produktais, ar ne, ar kur reikės pakeisti būtent tuos produktus. Tai va, tai bus labai, labai geras sprendinys, ar ne. Vėlgi, aš nežinau, čia visiškai beiliškumą dabar gal pradėjau šnekėti, bet užsimina net šiek tiek apie kainodarą, ar ne, kurią jau Spectra Baltic ir turi, gavę iš Ajaxo, tai kainodara irgi bus labai patraukli. Tai va. Bet ne nuo to galą pradėjau šnekėti. Tai iš principo trys pagrindiniai principai, kai yra kalba apie Ajaxo vaizdo sistemą, tai greitas debesų veikimas, klaudo veikimas ar ne, apsauga, duomenų apsauga ir analitika. Pati idėja ir didelis privalumas, vėlgi, ką aš ir pradėjau pirmoje dalyje paminėjau, ar ne, tai kad Ajax bando apjungti kuo didesnę ekosistemą, tai kad vartotojas galėtų viską valdyti į sveikatą, kad vartotojas galėtų viską valdyti iš vienos programėlės, vienam, sakykime, interfeise, ar ne, taip, ir galėtų apjungti ne tik apsaugos sistemą, ne tik komfortą, bet dabar... Minus 200, 196 su minusu, viena šalčiausių medžiagų, ką turim, na, tokiam sąlygom, jeigu absoliutus nulis, ten irgi 273. Tai kai ore, tai jis, na, mums nekenkia. Mes kvepuojame visą gyvenimą, didžioji dalis oro, ten 3/4 maždaug. Tai tiesiog, kai jisai, kai toks šaltas, tai kaip ir su verdančiu vandeniu galima sutenkinti, taip ir su šaltu. Galėtų pamatyti tą. Čia va, tai jeigu būtų, jeigu durpi, tai labai gražiai visą suveiktų, bet dabar išgiruoja visoks greitis. Pirmas eilės. Viskas neberodo nieko. Kažkaip... Panorim. Ačiū. Jūs paro, ką reiksa. Jo, jis legalus būdas. Meniu. Tai tas oras. Galiuką geriausiai galimti. Ir tai sušyla, jie tiesiog labai šarpi ir gerai, ir sveikiai. Jūs pripratot prie to dėmesio, aš tai tiek nebūtų. Iš vienos pusės galbūt konkuruoja, iš kitos pusės puikiai sąveikoje, puikiai veikia vienoje sinergijoje. Kartu su Ajaxo sprendimu, tai yra Lartec sprendinys išmanių namų sprendimus. Jeigu Ajaxas yra saugai, paskui eina į išmanius namus, Lartecas iš pradžių nuo pat pradžio buvo išmanių namų sprendinys. Turime šiandien apkirko ir gamintojų atstovą, tai po pristatymo ir per pertraukas skaičių prie mūsų atskirų parodysim ir gyvai, kaip veikia tam tikrai funkcionalumą. Dabar apie pačią kompaniją. Tai yra vokiečių kompanija, veikia nuo 14 metų, pakankamai greitai plečiasi pats tinklas integratorių ir pats gamintojas yra labai lankstus. Reikia lygiai taip pat kaip su Ajaxo, reikia rinkti kažkokią tai funkcionalumą, tas funkcionalumas atsiranda. Tai yra visiškai uždaro ciklo pats gaminių tas rinkinys,
yra uždara sistema. Uždara sistema tai, kad visi moduliai, visi funkciniai komponentai yra uždari skirtingai nuo kokio kanaiso. Jeigu kanaisas turi viską aibę tikėjų, čia šiuo atveju yra sistema uždara. Pliusai, minusai. Tačiau pliusai tai yra tie, kad labai paprasta integracija, pasakosiu plačiau, kaip viskas veikimas. Faktiškai sistema labai lengvai instaliuojama. Tai gamykla, kaip minėjau, yra Vokietijoje, tai yra ir kūrimas, ir gamyba, ir iškas, techninis palaikymas. Tai visas yra ciklas nuo korpusų, nuo plokščių iki galutinio surinkimo ir testavimo. Tai yra profesionali instaliacija. Tai yra būtent kryptingai išmanaus namo sprendiniams dedikuotas sprendinys su atitinkamu funkcionalumu. Ką šiuo atveju turi Lavitekas, tai yra visas techninis sprendinys, kuris įgalina valdyti absoliučiai visus komponentus, kurie yra namuose, kuriuos reikia valdyti, poreikis. Yra toliau programinis sprendinys, tai yra aplikacijos tiek vartotojui, tiek visa konfigūracija, pats įrangos konfigūravimas ir paruošimas, pridavimo eksploatacijai. Ir debesiniai sprendimai. Debesiniai sprendimai, kam yra reikalingi? Tai vienas dalykas yra tai, kad prisijungimas prie pačios sistemos galimas yra keturiais būdais. Tai yra per lokalų IP adresą, per išorinį IP adresą, jeigu nėra išorinio IP adreso, galima per debesį prisijungti. Ir dar ketvirtas yra per atskirą tunelį. Prisijungimas irgi per debesį. Plius, jūs turite visiškai nuotolinį valdymą, o aptarnaujantį kompaniją, tai yra integratorius, kuris padarė savo sprendimą, jeigu yra kažkokie tai techniniai, probleminiai reikalai, jisai gali nevykdamas į objektą per nuotolį pasižiūrėti, kokia yra diagnostika, pasižiūrėti, koks yra statusas ir padaryti atitinkamus keitimus. Atstovaujam tokius prekinius ženklus kaip Paradoxin, Range, Nice, taip pat esame oficialūs atstovai Ajax. Bei turime vaizdo stebėjimo produktus, šiandien kalbėsiu apie UniView gamintoją, bet kadangi Ajaxa turi integraciją su UniView, tai tą temą ir kalbėsiu. Įkurta 2005 metais Kinijoje, pagrindiniai investuotojai buvo iš JAV, produktą ganėtinai greitai išvystė ir išplėtojo. Ajax sistema, kaip ir minėjo Simonas, gamintojas labai kreipė didelį dėmesį į galutinio vartotojo pageidavimus. Tai automatiškai, kadangi viskas prasidėjo nuo apsaugos sistemų, judesiai, jutikliai, magnetukai ir panašiai, ir tas norėjimas kuo daugiau pasiūlyti galutiniam vartotojui patogumą ir viską apjungti į vieną programėlę, atsirado labai didelis trautas, toksai kaip ir pageidavimo tokio, kad vienoje programėlėje būtų galima kuo daugiau visko padaryti. Tai viskas prasidėjo nuo labai elementaraus RTSP palaikymo, bet Ajax pamatė, kad tai nėra taip lengva, ar ne, nes reikia žinot specifinis URL adresas, koks turėtų būti, turi tik kopijuot, gali būti, kad reikės kamerai suteikti, atidaryti ten portus kažkokius, gali būt, kad bus įjungtas loginimas, tai dar reikės ir pasvardus, ten sudėtinga gaunasi eilutė, kurią galutinis vartotojas, be inžinieriaus, be suprantančių sistemų, to nepadarytų. Tai visas tas vystėsi ir atsirado kaip kad Ajaxas apsiėmė tokių darbų, kad pabandyti apjungti savo aplikaciją su kitų gamintojų video aplikacijom. Tai mes turim Ajax aplikaciją, jeigu mes pasispausime, pagrindinis yra meniu susijęs su valdymu, bet jeigu, aišku, turime suveikimą, norime pasižiūrėti tiesioginę transliaciją, gavome pranešimą, kad kažkurio patalpoje įvyko tas suveikimas, tai mes tiesiog išsirinkam kambarių skirtį, būtent nuiname į mus dominančią patalpą ir pasispaudžiame ant kameros.
Taip, ir tada gauname jau tiesioginį srautą persivertę. O. Taip, persivertę ir gauname tiesioginį vaizdą. Šiuo metu galima matyti, kas vyksta Kauno parduotuvėje. Jokio kriminalo nevyksta. Spectra Baltic Lietuvoje turi kiek atstovybių? Keturias. Tačiau du žmonės pakėlė rankas. Tu paskutinis. O kas pirmas pasakė? Ir atsakymas? Keturias. Keturias. Jūsų prizas galiu teikti tikriausiai rankas. Visiems. Gal neišgrūsiu, gal nesuveikšimu. Teisingas atsakymas, sveikinam. Gyvenimas tai šiek tiek trumpai tai paradoksas, tai paradoksas buvo įkurtas 1989 Kanadoje, paradoksas parduodamas daugiau nei 100 šalių, į Rusiją uždraustai, dažniausiai kyla klausimai, tai visiškai neparduodama. Paradoksio tikslas tai nuolat tobulinti savo gaminius ir prisitaikyti prie besikeičiančių technologijų bei naujų gyvenimo standartų. Tos technologijos labai retai keičiasi ir tas tikslas yra ganėtinai geras, tačiau šiek tiek buvo užlipę ant laurų ir pradėjo nieko nebegaminti, nustoja tiksliau, tobulina, todėl šiais metais žadome išleisti naujus produktus, kelis produktus, dabar esam išleidę apie 180 imtuvą. Tai taip pat išleidome naują mobilią aplikaciją, kuri vėl po truputį pradėjo grąžinti Paradox gerą vardą, kai buvo iParadox, buvo gerasis vardas, kur tikrai veikė stabiliai per statinį IP. Tada atsirado Inside Goldas su Google, serveriai, strigimai, visa kita. Tada atsirado Blue Eye. Tai Blue Eye programėlė, kas joje nauja, tai šiuo laikiškesnė išvaizda ir vartotoja, sąsaja, intuityvi. Galima valdyti signalizaciją, įeigą, PGM'us, bei stebėti vaizdą vienoje programėlėje. Aš Tomas Degutis, prosauga vadovas ir Urfog rūko generatorių atstovas Baltijos šalys. Tai yra naujas požiūris ir išplėstas galimybės į saugumą. Tai saugumas susideda ne tik iš to, kad galim gauti pranešimą apie atvejį kažkokį tais arba pamatyti jį. Ir noriu paklausti, pakelkit rankas, kas esat patyrę vagystę ar savo bute, name, ar verslo patalpose, kam nors teko išgyventi? Kas nepatyrė, klausai. Patyrės. Tai turbūt daug kas, taip? Tai reikšminga ir patikima saugumo sistema jūsų turtui, tai yra tai, kas, mano manimo, tas, kas iš tikrųjų gali sustabdyti pačią vagystę arba leisti jums išvengti jos. Tai tą turi daryti profesionalai, parinkti tinkamą įrangą ir įvertinti įvairius dalykus. Tai reiškia, jis profesionalas, tai jisai vertina ir pačio objekto riziką, ir lokacijos riziką, per kur gali vagys papūti paprastai, pasitraukti, jeigu apsauga atvažiuos, tai per kur ta apsauga gali atvažiuoti, kiek jinai užtruks, kol atvažiuos ir galimai vagys pasitraukti per visą kitą pusę. Tai joks pranešimas, kad peržengtas perimetras ar aptiktas žmogus teritorijoje vagies nesustabdo. Tai tam reikalinga kompleksiška apsauga ir iš tikrųjų kiekvienas degėjas turėtų pasimokinti, išklausyti žinias, ką reikėtų įvertinti, ne tik tai, kad įdėti kamerą, signalizaciją, daviklius, perimetrus, bet ir kaip galima apsaugoti iš tikrųjų objektą tą, kurį reikia. Tai, sakykime, seifas ar kitos patalpos. Urfog. Tai mes skaičiuojam, kad tai apie 60 kartų efektyviau yra už kitas priemonės. Čia remiantis laiku, todėl kad Urfogas suveikimą gavęs, kad tai įsibrovimas įvyko, iš karto patalpas užpildo rūku. Tai tas laikas, per kiek laiko gali atvažiuoti šeimininkas arba apsauga, tai va tas laikas įsidalina ir gaunam 60 kartų. Tai Urfogas
prie atitinkamos patalpos ir sutinkamų įrenginių užpildo patalpą per 5 sekundės. Šiandien jūs pamatysite, šita patalpa yra didoka, tai per 5 sekundės neužpildysim, bet per kokį 15 turbūt jau jūs nematysite išėjimą. Vagims tampa sunku orientuotis dėl tiršto rūko. Tirštas rūkas tai yra tai, kad tą, ką jūs šiandien paragausit, tai jūs ne tik nematot, jūs praradat orientaciją. Ausis, nosis, burna, viskas būna pilna ir reiškiasi, būna jau tu automatiškai tapi labai lėtas. Urfok pasaulyje, tai 50% generatorių rinkoje pasaulyje yra Urfok gamintojo. Turim per 300 patentų ir 97% apsaugos efektyvumas sustabdant vagystės. Tai bet kokia signalizacija, bet kokios kameros ir iš vis bet kas egzistuoja, tokio efektyvumo neturi. Keletas laimingų klientų. Tai ką, užpildėm Grand Resort Vilnius 200 kvadratinių metrų patalpas, suveikė rūko užsklanda, visi greitai išėjo iš patalpų. Karolis buvo vienas iš tų, kuris laimėjo galimybę dalyvauti ir įeiti į patalpas ir išnešti prizą. Tai Karolį tas pavyko, sveikino. Dėkui. Karolį. Kas čia per dovana? O, kažkas bus su kamera ir starter kitas kameros apsaugos. Ajax starter kitas. Kaip ar buvo sunku? O, nesitikėjau, galvojau, kad tų dūmų užsklanda bus tokie, na, kaip mini papildoma apsauga, bet maksimaliai visiškai užblokavo ir nieko nesimatė. Tai jie vadinasi vis tiek patvirtintumėt, kad tai sulėtinta ir vagių darbą ir pavimt praktiškai... Po šitos praktinės, jo, absoliučiai nieko nesimato. Jo, nu, faktiškai, iš tikrųjų, man, aš irgi tą pats matau ir žmonės, kada visi išeidinėjo, tik tais pačio įspūdžių nežinau, kiek reikėjo laiko susivokti, kur eini? Kadangi, nu, šitą auditoriją mačiau, aš ir galėjau joje orientuotis ant pagal kėdę, pagal kompiuterį pačiuktą, tai, nu, man nebuvo sunku orientuotis, bet jeigu tai būtų visiškai ne patalpa, kurios nežinau, tai, nu, absoliutus pasimetimas visiškas. Tai čia man nebuvo, turėjau taktiką, kurią vadovavausi, kad paimti prizą, bet iš principo, jeigu būčiau vagis, tai išmuštų iš vėžių labai stipriai kažkur tai. Supratau, gerai. Ačiū tau. Neruška. Kur pasatai? Jo, River. Jo, tai tenais, ir čia iš tikrųjų, man kaip pasakė, kad čia sandaru, nu, kaip aš taip ir įsivaizdau, nes ten tai žino, kad nesandaru, tai ten visus išleidinėja per lauką ir jie eina į virtuvę per lauką, per terasą. O ši čia, kada atidarėm tas duris visas, nu, tai daug tarų, kur išėjo. Kiek čia tų kapsulių dabar suveikia? Dvi. Čia dvi suveikia? O čia tos didžiausios talpos kapsulis, kaip čia? Ne, čia didžiausios talpos, bet tai jame, va, tai galėsiu ištraukti. Čia išleido mes dabar beveik litrą su biškiu. Tai va, tai aš keturis idėjas, tai va, dar trys šūviai liktų tokie patys. Iš tos vienos kasetės, tai skaitik 79 eurai kainuoja, tu turi 4 šūvius. Bet jie sekantis pas savame veikia, nereikia vėl perjungti ar kažką? Ne, sekantis lieka taip pat, kaip ir buvo užprogramuota. Reiškia, va dabar įsivedino viskas, sodyba, jisai kažkas įsilaužė į lindo, jisai ir vėl suveikia. Pakartotinai vėl dirbs toliau. Ir pakartotinai, ir paskui ir vėl, ir tol, kol išbaigsi kasetė. Tai minimali kasetė yra litro, maksimali 5.
Tai žinai, tai jeigu įsistatai 5, tai tau ten ilgam. Ir yra jau ne vienas žmogus, kuris kiek nusiperka, žinai, dar vieną kasetę, dar vieną kasetę, dar vieną kasetę. Kas yra, sakau, kas darosi, žinai, tikrai ne vagystės. Sako, nu tai žiūrėk, atvarė kaimynai, ane, gėrėm, sakau, davai, atneš bonką, bam, neatnešė. Paskiau draugelė susirinko, vėl kažkoks tai sporas, kažkam kažką rodo, demonstruoja, demonstruoja. Vaiko gimtadienis buvo. Vienas kartas iš principo kainuoja taip iki 10 eurų. Vienas šūvis, jo. 10 jo. Nu, tai žinai, tai tada gaunasi, kad, nu, tiesiog per vakarėlį kitą kartą paėmėjai, pasileidai. Arba reikia įsiskirstyti visiems, ne, jau išnau. Dėl tavo vizitinė tada galima gauti. Jo, ten prie mano įrenginių bus ant stalo. A tai ta žvyriukė, iš kurio paleidot, galim baigiam matyti? Čia jie. Bet jie taip atrodo naminiai ir pramoniniai. Bet žiūrėkite, galima buvo stabdyti, ne? Stabdyti galimybės nėra, jeigu teisingai paimti, kad mes atjungiam, ne, namaitinį. Testavimui tai nusistatai tik 2 sekundės, pavyzdžiui, 2 sekundės. Nes jisai nustatai kiek laiko, kiek tau reikia. Tai kada ten kokioje degalinėje arba ofise parduotuvėje, tai nustatom 2 sekundės, pabandėm. O jau išbandę, paliekam ten 15, pavyzdžiui. Tai, na, kaip efektas? Labai per... Viršio lūkesčius. Viršio lūkesčius. Tai gerai, patenkintas. Tai čia gerai.